Iš tikrųjų labai smagu, džiugu, senai būta, beveik 2 metai praėjo, bet žinom, toli esu išvykęs, tai kartais tiesiog susidaro situacija, kad neįmanoma atvykti, ar sezonas būna pasibaigęs ir tas ilgo laiko tarpas be treniruočių ir be varžybinių svarbiausiai tų testų, tai dėl to džiugu, iš tikrųjų džiugu grįžti ir tikiuosi galėsiu pagelbėti ir, kaip sakoma, tik į priekį. Nėriau, kaip esi praėjusį sezoną, mes kalbėjome apie rekordą, apie tą burbulo situaciją, pamatytos tas buvo sezonas sekančias? Toks buvo dvejopas, sakyčiau, iki naujų metų ir po naujų metų, nes iki naujų metų visai buvo gerai, sekėsi neblogai. Gal sakyčiau, geriau nei žiūrint, ką mes žaidėm, kokį stilių propagavom, nes turėjom tam tikrus tokio stiliaus žaidėjus, tai treneris suprato, kad mes negalime ten labai to kontroliuoti kamuolį, tokį paprastesnį futbolą reikia žaisti. O manęs tas nedžiugino, buvo labai sunku priimti tai, bet norėjęs komandai kažką duotis tiek naudos. Ir turbūt tas visas buvo visuma ir dėl to antroji sezono pusė tokia buvo, sakyčiau, niuresnė, nu bet vis tiek užėmėm tą 6 vietą. Pagal tokį komandą, kokią turėjom, manyčiau, buvo visai gera vieta ir visai buvo liukas. Galima pasakot, kad ta burbulo situacija, mes pradžiai buvo, atrodo, įdomu, smagu, bet paskui, kuo tolyn, tuo vis pasilgsti ir šeimos, ir vaikų, ir žmonos, bet sudėtinga pakartoti, tikrai nenorėčiau, 5 mėnesiai beveik be šeimos ir visas tas toksai treniruotės, stadionas, restoranas, gerai čia turėjom biškį tokią žalią vėją, tai mes kažką galėjom biškį išeiti, nes kai kurios komandos būdavo viešbutį ten kokių 7 aukštai ir jie ten turi 1 ar 2 aukštus, tai tokios biškį turėjom tokios kažkur pasivaikščioti bent kažkiek. O taip, tas miestas buvo atidarytas, bet ne mum. Nerijau, kaip vyko akumai adaptacija prie Indijos futbolo? Kaip priėmė komandą, kaip tik kad atžiavai kolegos, kokį paliko būtent Indijos? Kalbant apie šią komandą ar prieš tai, nes jau pas mane 2 sezonas, tai čia toks... Pirmas sezonas tai buvo toks vis tiek, man viskas nauja, nieks manęs nežino, visi galvoja, kas aš per vienas, kaip aš čia žaisiu, kaip čia pritapsiu. Tai buvo sunku pradžioj, nes ir pačiam nėjo įmušti. Niekad nėjo, tiesiog dar pradžioj nežaidžiau nuo pirmų minučių, nes pas mus, kadangi 7 legionieriai, 5 gali žaisti, taip pat supratau, kad reikia išlaukti savo šanso. Sulaukiau, pasinaudojau ir pradėjau važiuoti. O 2 sezonui tai jau turėjau savo gerą vardą, tai praktiškai visi jau mane žinojo, aš jų nežinojau, ten vieną kitą, tai tokie ir skirtumai, kad vienoje reikėjo įrodinėti, kitoje visi žino ir žino, ką aš galiu. Tai viskas buvo paprasčiau ir lengviau. Kokia Indijos futbolo lygis tavo akimis? Ta prasme, jisai sunku visada tą lygį lyginti, kai visi klausia, koks čia Tailandė, ar ten, ar ten. Nu, visur visi moka žaisti. Aišku, tie vietiniai, sakyčiau, gal lietuviai stipresni, kaip kurie yra visai įdomus ir tie netgi indai, bet legionieriai tužiūrė tikrai labai aukšto meistriškumo ir su tokiais, ta prasme, CV, aišku, kartais tas CV jau nebežaidžia, bet kurie žaidė, kaip žaidžia, ta prasme, tikrai turi ir tų resursų, bet, aišku, labiausiai jiems reikia, ta prasme, investuoti į vaikučius, kad tas lygis jau kiltų. Jūs pasakot apie Indiją, kaip tokį, na, reiškinį, kaip man pirmas įspūdis buvo toks, kad, iš lėktuvo išlipau, paėmė mane žmonės klubo, važiuojam, karvės per gatvės varinėje, pirminybė jom, žinau. Bet vis tiek, aš žinau, kur aš važiuoju ir kažkiek jau apsižiūrėjau, ir nes kadangi prieš tai buvau Tailande, tai tikrai nebuvo ten irgi to švarumo. Ten jo nuvažiuosi į ten pipi salą, tai jo, bus švaru, gražu, bet kitur tikrai nėra taip, kaip visi įsivaizduoja, kad ten rojus. Tai vis tiek važiavau su tokiu, kad jau buvau Azijai, buvo viskas paprasčiau adaptuotis, nes ir Izraelyje karšta, ir ten, tai tokie va, niuansai. Buvo iš tikrųjų ką pažiūrėti ir ką pamatyti ir dar visi turiu kontraktų, tai dar taip grįžti. Tai buvo iš tikrųjų pirmam sezonė, ypač kai pradėjau tas mušti įvarčius, tai va, šeima buvo kelis kartus atvažiavę ir teko eiti į prekybos centrus, tai pavyzdžiui, tikrai pamato kažkas, kad futbolistas jie ateina, nori nusifotografuoti, paskui kažkurie žmonės gal net nežino, kas tu toks, tai jie vien dėl to ateis, kad kažkas jau su tavim fotinės. Nu, iš tikrųjų, daug žmonių pribėga,
Tai kartais reikia greitai ten pasifotkinti ir jau taip slidės. Nu, dar sakyčiau, mano nuomonė, tai dar tik tai pradžia, nes 7 sezonai būtent tos lygos ASL, Indijos Super League, nes prieš tai visada būdavo I-League aukščiausias vadindavosi, bet tas projektas iš tikrųjų yra geras ir manyčiau, ateityje kažkada tai tikrai išauks į Azijos rinkoje tikrai gera lyga, nes žiūrovų daug žiūri, nu, ir automatiškai daug, nes daug žmonių gyvena. Bet yra kur aišku stieptis, aišku, šiai dienai, manyčiau, jie per daug investuoja, gal neinvestuoja į vaikų futbolą, tai čia didžiausia turbūt jų problema, nes jie galvoja, investuosim į legionierius, į jaunimą, ten, kur jie 17, 18, nu jau čia per vėl, aš sakau, reiktų ten nuo mažų akademijas daryti, tai jo tada, per kokius 10 metų galima kažką ir pasiekti, bet šiai dienai, jie žiūri tą greitą rezultatą, bet ta lyga populiarėja, visas pasaulis, dauguma pasaulio šalių žiūri, net jeigu neklystų, ar ne Italijos lyga lenkia žiūrimumo. Nu, bet aišku, kadangi daug žiūrovų gyvena, tai čia tas didelis plusas, bet visuma, viskas gerai ir gera patirtis. Grįžkime prie rinktinės, kaip pats vertinti praeito ciklo pasirodymą Nu, stebėjau kažkiek, bet tikrai visų varžybų nestebėjau, palaikiau vyrus, bet visai buvo tikrai pozityviai nuteikiantis rezultatai, ypač gale, pradžia gal buvo tokia sunkoka, bet, kaip sakoma, visada reikia laiko ir reikia suprasti, kuo žaidė. Aišku, nebuvo ten pačios geriausios tos rinktinės, bet mūsų lygio, sakyčiau, ir tikrai rezultatai geri buvo, galima gal ir aukščiau biškį, bet kartais tie rezultatai nesidėlioja, bet nutikė tikrai optimistiškai. Patirties iš tikrųjų, nes ta prasme žinom, prieš ką žaisim, ta prasme reikia būti realistais. Kiekvieną dieną nežaidė tiek su šveicarais, tiek su italais, tuo labiau žaidėjai aukščiausio lygio, tiesiog reikia kovoti, ten kažkokių tikslų savo asmeninių kelti, tiek komandinius, bet tikrai negali ten tikėtis iššokti aukščiau bambus. Tiesiog reikia žiūrėti realiai, kur mes esame ir kur jie yra.